Sveiki, čia Teismo Vikingas. Prieš pat Joninės birželio 23-ąją nutariau padaryti tai, ką jau seniai savo patreonam, rėmėjam žadėjau. Padariau vieno žmogaus piketą prie Seimo. Netemdamas laiko parodysiu, kaip jis praėjo, į kokius klausimus atsakiau susirinkusiems ir kokius politikus teko sutikti. Interviu iš Audriaus Butkevičiaus. Mano mintis yra tokia, kad šiandieninėje Lietuvoje yra problemų ir aš noriu pasakyti, kad bet kokią sritį, kur mes bestumėm, ar tai būtų krašto apsauga, ar užsienio reikalų, ar vidaus reikalų, bet kokią aplinkosaugą, mes turim daug korupcijos apraiškų ir neturim gerėjančios situacijos ir tą pastebi žmonės, jie to yra pasipiktinę ir mes nematom valdžios valdančiųjų pastangų, netgi pavienų asmenų pastangų su tuo susidoroti arba su tuo kažkokiu būdu kovoti arba pagerinti esamą situaciją. Nėra taip, kad mes galėtumėm paploti ir pasakyti dėkingas tau Seimūne arba dėkingas tau jūsų grupėje arba Seimo narių arba partijai už atliktus veiksmus. Taip nėra ir va tie reitingai tai parodo, ar ne, apklauso žmonių, nepasitikėjimas. Ir va aš atėjau vienas žmogus pasakyti apie tai, kad aš prieš. Bet vat, ar jūs irgi tą patį jaučiat, girdit, ar jūs jaučiat, kitaip gal paklausiu, ar jūs šiuo atveju dorai atviras prieš savo vaikus ir galit pasigirti, sakydamas, kad su korupcija, su blogiu, su geresniu gyvenimu, už geresnį gyvenimą aš kovojau ramę sąžinę. Aš jums galiu priminti tokį atvejį, jeigu jūs žinot, aš esu netgi su Degutienė, kai jis buvo Seimo pirmininkė, kovojęs netgi į aukščiausio teismo. Tai. Atsimenat, kada aš atskleidžiau tos Noro bankroto atveju, kad jos sūnus, reiškia, išsimė pinigus. Tai, jo, ir dar netgi kitiem. Yra. Tai aš galiu pasakyti, aš buvau su tokiais dalykais susidūręs, kur netgi prokuratūra buvo nutraukusi bylą ir labai gražiai, kada Liepos mėnesį baigėsi sesija, ant mano stalo buvo padėta, kad aš jų sprendimą galiu apskųsti per 20 dienų. Jie galvoja, kad aš tuo metu neateisiu į kabinetą. Tai. Aš atėjau, pamačiau, bet vis dėlto reikia pasakyti, kad aš šitą bylą pagaliau aukščiausiam teismui laimėjau. Tai. Man kainavo labai daug sveikatos. Antras dalykas, aš netgi gal girdėjot visiškai nesenai mano Europos žmogaus teisų teisme, byla buvo svarstoma, tai irgi didžiulis buvo pasiekimas, bet vis dėlto mano, kaip sakyt, norų nepatenkino, tas buvo prieš 3 savaites. O tai buvo tai, kad aš neteisingai buvau apkaltintas viešoje erdvėje, dėl to, kad aš kaip tik Malinausko nerimiau, ten, kur buvo Vijūnėlės dvaras, aš pirmas iškėliau tą problemą, o po to prezidentui dėl tam tikrų politinių kovų, norėdama konservatorius patraukti aukštin, prilipdė ir mane, kad ten. Tai aš jai praėjau apylinkės teismą vieną, o paskui apygardos teismus, atmetė apylinkės teismą ir paskui grįžino vėl apylinkės teismą. Tai aš pas asmeniškai kaip politikas buvau susidūręs ir aš turiu tokią nuomonę, kad dar daug kur reikia kovoti. Ir tasai procesas labai daug pareikalavo sveikatos, ne vien tik man asmeniškai, pavyzdžiui, arba tie, kurie dalyvauja, bet visa labai ir šeima gyvena. Tai. Ir čia yra toks jautrus kitas klausimas. O pas mus yra frakcijų pagrindė, mes esam sutarę, kad šitais klausimas, kad jie ir korupcija, kovoja Bakas Vytautas, mes jam padedam. Ar tai pavyksta, kad visi labai tikrai aktyviai Vytautas dirba šitą klausimą, bet mūsų yra tikrai daug įstatymų dabar projektų, bet tas užtruks irgi metus arba du. Aš pats susidūriu, aš esu iš paprastos šeimos ir aš pats tiesiogiai pasakau dažnai tą, ką galvoju. Ir anais laikys aš pasakyti. Dėl to, kad mane 90 metais ir jau išrinko Vilkaviškio tarybą, nors aš dirbau rajono vykdomajam, kurių jau nerinkdavo praktiškai, ne? O dirbau ten aš jau iš architektų inspektorių, tuo metu ir ekonominė dalė, kurovo, bet žmonės tam pastebėjo. Bet tai čia yra tokia sistema, kur, žinot, čia ne vienerių dar metų reikės. Žinot, aš jūs papildymas pasakysiu, kad jūs pasigyrėt savo teisiniais nagrinėjimais ir bylom, ar ne? Ne pasigyrėt, bet su kuo susidūriau gal. Tai, ne, bet tai yra jūsų darbas ir kur jūs esate užtikrintas, kad tai kova su korupcija, ar ne? Tai, žiūrėkit, jūs Seime daug metų. Jau. Jau daug metų. Tai, vat aš, todėl mano klausimas ir prasidėjo nuo to, ar jūs jaučiatės, kad daug prisidėt prie kovos. Ir jūs sakot, vat, 2 teismai, 2 bylos, ne, tai ir aš čia yra vienas, čia aš apie asmeninį dalyką. Bet čia yra svarbiausia. Žinokit, tai, ką žmogus vienas padarė, yra svarbiausia. Kai jūs sakot, mūsų frakcija, Bakas ir visi kiti, tai yra tik žodžiai, tai yra projektai, kurie taip, jie rašliava, kurių mes turime jau labai daug prirašytų strategijų ir panašiai, bet darbų ir veiksmų aš nematau. Nu, pavyzdį, žiūrėkit,
Pavyzdžiui, paimkim tą pačią, nu, kad ir tą korupcijos Masiulio bylą, ar ne. Jo. Aš nematau susitelkimo, aš nematau tolimesnių veiksmų, aš nematau šitoj vietoje arba spragos radimo, nušalinimo galų gale, prokuroro, atsakomybės asmeninės, daiktų susikrovimas ir įėjimas iš kabineto, tokių STT agentų ir panašiai. Kaip pavyzdys, mes žmonės pasipiktinę teisingai, mesgi mokam mokesčius ir matom blogą, nekokybišką 6 metų darbą. Taip. Tik jūs galite tai padaryti. Mes žmonės irgi galim parašus rinkti arba su plakatu išėjti. Aš jums galiu pasakyti, STT, kai kurie darbuotojai buvo nušalinti, netgi mano iniciatyva, bet čia ir nešaukė. O kodėl? Jeigu tai kova su korupcija, reikia pasakyti ir kitiem parodyti pavyzdį. Matot, tai yra darbas nuveiktas. Ten buvo daugiau politinių užsakymų vykdymas. Matot, tai gal šitos informacijos yra per mažai, bet yra mes, kiek kurie dirbam. Ir o kaip be įstatymų patysų? Jeigu kalbėti apie pačio teismo procedūrą, Seimo nario užkišimas į teismus, jūs tikriausiai žinot, grėsia apkalta. Tai tikrai yra. Ir čia ir, tikriausiai ir skaitėt prieš keletą, visai tikriausiai 15 metais, STT darbuotojas buvo atleistas dėl to, kad rinko tuo metu neteisėtą informaciją. Tai va vienas iš jų, trakose, kuris aš buvau. Ne, čia iš viso mūsų jau. Viskas jau atrodo. Gerai, ačiū jums. Lipduką turėtų metai dar. Tai ką tik? Lipduką? Okay. Palauk, žiūrėkit, štai jums. Gerai, ačiū labai. Jo, tai gerai, kad yra nebijančių pakalbėti, susitikti, apsitarti. Aš spėju, kad daug žmonių turi jam ką pasakyti, palinkėti ir vat šiaip... Tas žmogus, tas Seimo narys, kuris ilgai būna Seime, ar ne, jisai, man būtų įdomu, jeigu jis atsistotų, ten baltai apsirengęs ir sakytų, per savo kadenciją, nu nesakytų taip, nei euro nepavogiau, ar ne, bet pavyzdžiui, sakytų, esu pasirūpinęs, kad korupcija ten ir ten ir ten išgujau, ar ne, arba su tokiu aukštų pareigūnų susidorojau. Nes va dabar pasakė... Netgi su Degutienė, kai jinai buvo Seimo pirmininkė, kovojasi netgi į aukščiausio teismo. Jinai ir toliau darbuojasi, ar ne? STT sako, agentą ten pavyko nušalinti. Bet tai juk yra nykštukas. O kodėl valdžia sėdi toliau, ar ne? Jinai priėmė tą agentą. Taip kad, jeigu taip gerai pagalvoju, sėdi ten, tai sako, kad reikia darbų. Bet rezultatų mes tai ir nejaučiam. O jeigu nejaučiam, tai žmogau, tu blogai dirbi, mes dėl to nesam patenkinti. Na, išrenka žmonės, bet aš tikiu, kad žmonės po truputį pradeda galvoti ir matyti, ką išrenka, ir ar ta žmogus, kurį jie išrenka, juo pasirūpina. Ar jisai rytoj geriau gyvens, negu šiandien. Jeigu blogiau, ne tą išrinkai ir daugiau jo neberinkai. Andrius Mazuronis nevinioja. Nu ne, savim reikia tikėti. Savo? Reikia pačiną savo galvą. Kaip gali kitais tikėti? Reikia žiūrėti, analizuoti, žiūrėti. Nu, čia ne man klausimas. Ne, aš prieš balsavau. Čia jo tiem, kas už balsavo. Tai žiūrėkit, pakelkit balsavimus, pažiūrėkit, pagal pavardės, visus pereikit. Ir bus aišku, kas atmaskės duodavo, kas iš tikrųjų sako taip kaip yra. This all that makes the world go round, that clinking, clanking sound can make the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich and you feel like a nice entertainment, you can pay for a gay escapade. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring ting-a-ling for the mate. If you happen to be rich and you find you are left by your lover and you moan and you groan quite a lot, you can take it on the chin, call a cab and begin to recover on your 14-carat yacht. What? Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes us go round, the fact we both are sure on being poor. Money, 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 money. Viskas labai paprasta. Žinau, žmonės, vat, kurie dabar stebė ekrane, ir jų tikrai yra daug, spėjau, kažkas mus iš užsienio, žinau, priprato
patogiai sėdėti prie kompiuterio, ne? Ir maigyti klavišus. Tai aš pagalvoju, atėjo ta diena, aš irgi šiaip būna pamaigau klavišus, bet žinot, sėdėti prie kompiuterio ir komentuoti yra viena, o išeiti į gatvę ir pareikšti garsiai savo balsą, parodyti ne tik ekrane, kurį kažkas pamatys, bet va čia gyvai, laisvai, o ne kiekvienas ryštasi. Tai va aš ryžausi, iš tikrųjų vienas dalykas pabandyti, kas tai yra, ne, vienam žmogui išeiti pasirodyti ir nebijoti, pasakyti garsiai. Ir, na, iš kitos pusės, kaip pat teisingai pastebėjai, kad 8 metus aš jau su korupcija susiduriu, viešinu ir galų gale, na, kažkada turi būti riba atėjusi. Bet galbūt diena šiandien atėjo ta, kad aš noriu ateiti ir pasakyti, na, užteks. Ir, kaip aš ir teisingai parašiau savo plakate, kad kur be pasižiūrėsi šiaip, bet kurią sritį besime, mes susidūsime su korupcija absoliučiai, bet kurią sritį. Tokia, vat, bėda yra ir aš... Jeigu būtų už ką džiaugtis, tai aš pakločiau ir sakyčiau šaunu, bet mes turim blogėjančią situaciją praktiškai visose socialinėse, ekonominėse srityse ir jinai tik blogės. Kažkam gerės, vienareikšmiai, tikrai kažkam gerės, bet daugumai blogės. Ir aš atėjau čia būtent už tą daugumą, kuriai blogės pastovėti. Besi, tai čia šiek tiek žemaitiškai. Žemaitis? Ne. Norėčiau būti, bet nebūtų. Ne, kur besi, čia nebe esi, o besi. Pirštų besi. Čia ta mintis. Nes va, irgi žiūriu, kažkas sako, dar skaitė be esi. Taip, tai koks klausimas? Tai aš tai visą laiką noriu, pasižiūrėti konkrečiai, vat kur jinai, nu kur besi, bedžiau ir sakau, čia vat yra blogai. Į trinkelės? Nu, taip. Netgi į trinkelės. Kaip šitos trinkelės nupirktos už mokesčių mokėtojų pinigus skaidriai, viešai, apklausus, uždirbus ir va šitą nuskylusi plytelę, kuri tikriausiai jau kokie 5 metai yra, kodėl jinai dar vis nepakeista, kai vėlgi mūsų biudžeto pinigai sumokėti. Kur ta garantija, ar ne? Va, tai važiuoju, pas mane kėmė suklotų plytelės ir jinai suskiltų. Tai ašgi skambinčiau, sakyčiau, ei, paklojot plytelę, kuri suskilo, aš turiu pretenzijų. Čiagi žiūrim, va jūs pirštų bedėte, ne, aš jums rodu. Jo, matot. Tai turbūt čia yra korupcija, ar ne? Taip, spėjau, kad taip. Pinigai. Ne ten nuplaukė, kur turėjo nuplaukti. Tai aš tą turiu mintį, kad kur mes į ten pastumti. Ten yra ir yra. Ir vat, tai gerai, vakar, kada čia liūtis buvo, paklovė kelius, ar ne? Ir kaip čia gaunasi? Ar čia vėlgi nėra korupcijos? Sukišo pinigus į kelius, keliukus. Ir staiga sako, kad kalta gamta. Žinot, jeigu gerai padaryta, tai mano namo pamatų nieks nepaplaus. Todėl, kad aš prižiūrėjau, aš sumokėjau ir aš reikalauju. Dabar kelininkai padarė kelią, palijo lietutis ir to kelio jau mes nebeturim. Reiškia, vėl milijoną sukišim į tą kelią, vėl padarysim 3 dienom iki sekančios lyties. Kas čia? Čia tvarka ar betvarka? Žodžiu, čia vardinti jau galima, daug ir visur, ne? Tai va, todėl taip ir... Ir sakau, kur besi, kur be pažiūrėsi. Aš taip pat dirbėjau. Jos daug. Nei vieno nekviečiau ir nieko nesitikėjau. Aš norėjau vienas ateiti, netgi pabūti vienam. Iš esmės taip, žinokit. Tai eina pro šalį žmogus, jis pažiūrėjo, nuėjo tvarkoti. Sėdėti internete yra lengviausia, o ateiti čia vat, yra turbūt sunkiausia. Tai aš norėjau tą sunkiausią kelią pasirinkti, ateiti ir parodyti. Nes būčiau ten rašęs, kvietęs, draugai giminę, susirinkit, paplokit. Kam? Žinai, žmogaus valia, nori ateini, vat, ateini pasikalbė, ne, vat, kaip pats atėjai, pasižiūrėjai. Gali ir kiti ateiti pasižiūrėti, pasišnekėti, ar ne, rytoj tu gali čia ateiti atsistoti. Tokia vat, tiesa ir laisvė, ar ne, žodžiu. Ne, vat tas ir yra, kad aš nemadingas tik tai 6 žmonių smegenyse. Jeigu paklausite milijonų esančių ir išvykusių lietuvių problemą, jie sakys, ne Stambuluose, ne Ukrainose, ne ten seksualinių mažumų problemos yra didžioji Lietuvos pasaulio problema. O būtent tų daugumos, kurie
patiria socialinį nepriteklių, kurie susiduria su teisingumo stokom, kuriuos uždarinėja, kuriuos baudžia, su kuriais visiškai nesiskaito, kurių negirdi, kurie antrarūšiai, trečiarūšiai, kurie dar kažin kokie. Na čia žinoma, galėčiau paskaitą skaityti, ar ne, bet turbūt aiškiai esmė, aš man pasakyti, kad žmonės yra tie, kurie ne visada išeina į gatves, ar ne, jie nusivylę ir nusiminę. Ir juos reikia ginti, su jais reikia būti kartu, jas reikia parodyti pavyzdį. Šiandien tikiuosi, aš tai darau. Gamto visą laiką yra kažkoks tai vadas, ar ne, arba ten, vat, jeigu vilkų gauja, ar ne, tai ten tas, kurį gerbė myli, kuris dalinasi, kuris aiškina, strateguoja, rūpinasi visa banda. Čia gamto, jau tai primityvus žmonės, primityvus gyvūnai, bet jau yra tom pasirūpinę. Pas mus Lietuvoje kaip, na, okei, kalbėkime apie Lietuvą, pas mus Lietuvoje kaip yra. O tos galvos, tos gaujos viršui vadai, jie savim taip, bet va ten gale gaujos einančius, badaujančius, jie jos pamiršta. Jie miršta, jie išsenka, jie susirga, jie išvažiuoja, jų nėra, gauja mažėja, bet tas vadas eina priekį, vėlėvėlę savo nešą ir sako, aš čia pats geriausias, paskui mane. Tai vat, jeigu taip gamtą lygintumėm su žmonėm, tai vat Lietuvoje valdžia, vat, toks vat vaizdelis man bent jau susidaro. Aš dėja, bet tokio. Tai, o tiesiog parazitavimas ar parazitai jau čia būtų per lengva pasakyti? Ne, parazitas juk nėra vadas. Parazitas tas, kuris, žinai, rado kažkokią gangreną ir ją graužia, taip? O čia yra tas, kuris, vat, vadas, ir jisai veda visus va į tą liūną, arba visai nesirūpina už savo nugaros esančiais broliais ir seserim, vadinkim taip, ane? Nes, vat, kai balsuoti, tai ateina ir sako, broliai ir seselis, balsuokit už mane, nes aš ir lelelelelelė tirada. Bet, vat, kai išrenka, jisai pamiršo tą brolį ir seserį, supranti. Tas brolis esu, sako, aš valgyt neturiu, nekelk man mokesčių, nesmauk man ant kaklo virvės, kilpos. O jisai sako, reikia susispausti, reikia susiveržti. Va kaip dabar sako, reikia susiveržti diržus. Ar susiveržia diržus jie ir ar susiveržiam diržus mes taip pat. Klausimas. Na, tai gal tada tiesiog būtų pavadinti teisingiau socialinis išgama, galbūt toks terminas būtų tinkamesnis šito vietoj, bent jau mano nuomonė. Nu, tai kiekvienas turi nuomonę, kažkas pasakys šūdų krūva, žinai, ir bus teisus. Tai kaip jau pavadinsi, nepagadinsi, nes tai jau yra mėšlas, tai yra jau blogis, tai yra negeras dalykas. Tai tą dalyką reikia išsivežti, reikia jį pamiršti, apsisukti ir nueiti ir gėlyti, auginti, žinai. Geras labai klausimas ir iš tikrųjų, ką galima pasakyti. Vienas dalykas, kai žmonių yra daug, jie yra jėga. Jie turėtų tą suprasti žmonės. Jeigu va tokie pavieniai du, na, mažokai, nors ir aš karys, aš niekada rankų nenuleisiu, eisiu iki galo, tai čia vienok. Bet jeigu tokių bus daugiau, eisim iki galo. Tai va aš vienas taip, prieš DNB banką laimėjau, bylinėjasi su jais 5 metus praktiškai, nes istorija baigėsi tik po to, kai dar esu Lietuvos banko pasibylinėjau, bet esmė kokia, kad taip aš laimėjau, vienas laimėjau karą prieš advokatų armiją, prieš didžiulį, gigantišką banką, ir aš tai parodžiau, ir pavyzdžiui, norėjau užkrėsti kitus, ir man pavyko, ir studentai žiūri, žiūrėk, ir mano kanalo sklaida padidė ir taip toliau. Dabar kas liečia pirmą dalį klausimą apie bankų savivalę, tai noriu pasakyti, kad bankai labai teisingai, strategiškai elgiasi ir veikia. Na, pasižiūrėkim, kaip jie lobistiškai užvaldė mūsų štai šitos ponaičius ten laikinai susėdusius, kurie priiminėja įstatymus ir, žiūrėk, grinų pinigų greit mes negalėsim ant rankų turėti, viską vadinasi tik tai bankose. Bankai, vat dabar jau kas negavote, bet aš manau spėjau gausit Liepos mėnesį, tarifus didina. Staiga, bas ir tarifus didina. Kokiu pagrindu? Tai buvo man atsako. Sakys, aišku, darbo užmokestis didėja, ten kosmosas viskas didėja, tarifus reikia didinti. Mokesčius reikia kelti, vargšų žmonės reikia stekenti, palūkanas didina. Nu, žodžiu, viską žmogų, kad tik tai nugręžti, nuo jo nuimti, ir bankai čia visų žalia šviesa. Aš užduodu klausimą, palaukite, kur konkurencijos tarnyba, pavyzdžiui, kuri turėtų darbuotis ir kuri turėtų atlikti savo pareigą, prižiūrėti, vat, kaip benzino kolonėlės, ar ne, kaip bankai, kaip visi šitie didieji monopolininkai susikūrė, grežia tą vargšą žmogų,
Ir žmonės va, stebi tokį vaizdelį ir galvoja, gal kas nors mus apgins. Ir tada tu užduodi klausimą, o kas tave apgins, žmogelį, žinai? Vat mes prieš rinkimus dažnai girdėm, o vėlgi šitų žmonių pasakymą apie tai, kad gyvenimas gerės, mes apginsim, mes sukursim, mes padarysim. Vos tik atsisėda į tą kėdutę, apsikabinę sėdi. Vat aš jau parašiau, korupcija, kažkas gali pasakyti, ne, čia valdžios savivalė ir panašiai, bet žinot, kas yra korupcija. Korupcija tai yra, vat, kada asmeniniais tikslais žmogus naudojasi valdžia. Vat kada valdžios atstovai pažada mums, kad mumis rūpinsis, vėliau užsikabinė kėdė, sėdi ten, paskui savo anūkus ir vaikus kiša, čia ir yra ta didžioji bėda, su kuria reikėtų kovoti. Nes jeigu ten ateis žmogus, kuris žmonės, gal ir vienas beje ateis, kuris rūpinsis, kels klausimus, paskui jį eis didžioji dalis žmonių. Ar dabar paskui Seimą eis didžioji dalis žmonių, drįstu abejoti. Gera tavo klausimo dalis, ką mes matom. Bet bėda ta, kad jų žmonės mato tai, ką jums rodo, ir jūs nematote daug kitų užkulisinių dalykų. Jūs tikrai naiviai negi tikitės, kad tik tai va, ta farmacinė dalim čia viskas kaip ir užsibaigia, ar ne, šitais vaistais, šitom kaukiam ir visais šitais kiepais. Ne, viskas dar kai kur kitur darosi papildomai užkulisiuose. Ir jūs to nematot. Jūs nematot, kaip kultūroj grobstoma, jūs nematot, kaip vidaus reikalų, jūs nematote, kaip aplinkosauga. Jūs nematot kitų dalykų, kur ten vėl tengi milijonai. Ir jie, kažin, ar gerina padėti Lietuvoje, ar ne, žmonės ir toliau skundžiasi atitinkamai, ten Klaipėdoje, ar ne, ten tarša visokia. Ir, na, aš nežinau, vėlgi sakau, į kurias rytį bebesi. Todėl ir sakau, kad tai, kas dabar, ką mes dabar žiūrim, tai yra dėmesio nukreipimas. Nukreipimas dėmesio nuo didžiųjų problemų ir naujų schemų galvojimas. O dabar nauja schema bus kažkoks naujas, beje, jau sukurtas naujas, kaip sakyt, nauja versija problemų, na, Kaliningradas, ne, sukūrė ją dirbtinai ir vėlgi dabar visų dėmesys į ten, teisingai. Ir žmonės, vat, bijo atsisukti atgal ir pasižiūrėti, o gal kažkur kitur irgi yra ir problemos ir negalbūt, o jos yra. Ir ten vagiama, ir ten dedamas, ir ten kraunama, ir ten žmonės užhipnotizuoti nepastebi. Tai vat noriu pasakyti, kad tų schemų yra daug ir daugiau žmonėm reikėtų atsisukti, apsižiūrėti ir ten esantiem garsiai kalbėtis. Vat kultūros ir tie žmonės neturėtų ką pasakyti, žinai. Aš vat nesu kultūros žmogus, bet aš spėju, kad teatruose įvairiuose spektaklių ten arba koncertų, filharmonijų, ten tam darbuotojams nėra medum patepta ir jie nėra patenkinti savo esame padėtim ir tikrai neužtikrinti dėl ateities. Tai vat, taip tęst galėčiau iš tikrųjų visas rytis ir tie patys policininkai abejoju, kad jie užtikrinti savo stabilią ateitim ir gerėjančių gyvenimą. Tai čia daug kur galime mes taip galvot, mokytoja ar ne prestižinė profesija, nu ką tik nori šį. Mokytojams, kurie visą tam vadovauja, kad nubyra tik tai... Sveiki. Iš vadovės apsaugos departamento. Taip. Donatas Raščius. Šau. Negaliu jums duoti, jūs neprivalo. Laikykit, aš visiškai be akinių blogai matau. Kokia kaip... Vienas mens akcija, štai. Atėjau su plakatu. Čia, ką, jis tiek mes. Teismų aš visą laiką įmūsiu tų pačių. Aš ne šiaip su teismo vikingas, aš visą laiką teismuose, dažnai pilinėjosi, dažnai padavinėjau teismą atitinkamai aukštas įstaigas, aukštus pareigūnus ir institucijas. Kadangi turiu tikrai daug pažįstamų ir ryšių įvairiose srityse, tiek teismuose, tiek prokuratūroje, tiek spectarnybose ir panašiai, ten kolegų mano nemažai yra, ar ne, aš su jais pasišneku. Žinokit, daug žmonių ten dar yra. O va tie, kurie truputėlį aukščiau sėdi ir daro, taip vadinamas, na, zakazus, kaip kažkas pasakys. Arba užsakymus. Zadanie, jo, užsakymus. Tai tokių yra mažuma. Ir jų dienos yra, na, tikrai suskaičiuotos. Aš tikiu. Nes jeigu užvaldys ir toliau tas planas ir tie blogieji pareigūnai, tarnautojai ir korumpuoti, na, mums dėja, bet teks
imtis kitų jau priemonių, ar ne, ne tik teismų, bet turbūt vat, dažniau išėti gatves, kitais būdais pareikšti savo nepasitenkinimą. Aš bijot nebijau, teisingai pasakė, aš turiu savo verslus, tai vat aš spėju, kodėl žmonės bijo į gatvę išėti, todėl kad žinot, valdžia mūsų ir taip nustekeno tos vargšų žmonės, kad jie bijo išėti į gatvę, nes juos iš darbo gimat išmes, jie bus kažkokie kitokie, bet jie nesupranta, kad tokių kaip jis, nesitaikstančių su blogiu, ar ne, su korupcija, jų yra dauguma. Ir jeigu tokie garsiai pasakytų, nu užteks iš manęs tyčiotis, iš manęs vokti, antstoliai atiminės iš manęs būtų, aš neturėsiu už ką vaikų pamaitinti. Beje, apie ekonomiką, jeigu vėlgi trumpai aš jį pasakysiu, bet žiūrėkit, šitie visi mokesčiai ir panašiai, žmogus ką apie dabar galvoja, reikia susimokėti mokesčius, ar ne, ir nebūt skolingam valstybei, nes iš manęs atims būtų, iš manęs atims darbą, iš manęs viską atims. Tai gal aš geriau susimokėsiu mokesčius, bet neduosiu savo vaikam pavalgyti. Ir tie vaikučiai, kurie šeimos nariai, iš tikrųjų vis mažiau ir mažiau į burną dedasi maistą. Kaip čia gaunasi? Jeigu valstybė rūpinasi, tai gal visų pirma žmogus turi būti sotus ir laimingas, o ne bėgantis iš Lietuvos, badaujantis ir galą su galu sukrapštantis, skurdė gyvenantis. Tai vat aš truputėlį apie tą ekonomiką nukrypau. O jeigu apie mane vėl grįžtam, tai nebijau dėl paprastos priežasties, nes aš turiu galvą ant pečių, aš visą laiką rasiu kuom ir kur ir kuom užsiimti. Ir variantų, kaip išgyventi, aš turiu daug. Turiu labai daug draugų, na, turbūt pasakymą, neturėk 100 rublių, turėk 100 draugų. Na, labai gaila, kad tie žmonės stebi mūsų iš anos pusės, ten ar vandenyno, ar ekrano, ar kitos sienos pusės ir panašiai. Tikrai aš irgi daug pažįstu tokių, ir mano giminių tarpė yra išvykusių ir ten gyvenančių. Labai gaila, kad tokiu būdu Lietuva mažėja. Ir gaila, kad tas, kas lygia čia, ypač valdžioje, apie tai visiškai negalvoja, paploja rankytėm ir sako, na, čia luzeriai arba dar kokie nors, iš tikrųjų. Su galva ne viskas jiems gerai, jeigu iš savo namų bėga atitinkti. Tai aš jiems norėčiau palinkėti vis dėlto būti kartu tiems žmonėms ir laikytis, na, kaip sakyt, pasiruošti galbūt kažkokiai tai bangai, galbūt pasiruošti kažkokiam tai įvykiui arba palaikyti tuos žmonės, kurie, vat, nu, vat, gal kaip aš, ar ne, išeina ir kovoja prieš tai. Nes jeigu tu gali kažkokiu būdu prisidėti prie to, kovoti su tuo, nu, tai tau žalia šviesa, ar ne? Ir tie žmonės, kurie užsienė, aš manau, kad savo ne tik laikais tenai, ar ne komentarais palaiko, bet aš tikiu, kad atėję arba atvažiavę čia į Lietuvą paspaus, vat ir man ranką gatvėje sutikė, ir sakys, palaikiau ir panašiai. Nu, ir aš būsiu ne vienas, o mūsų bus jau milijonas ir vienas, ar ne? Bet tikiuosi, kad tokių žmonių, kurie užsienyje bus kovojančių pradžiai, tebūnie morališkai, o ateis laikas, patikėkit, va tie milijonas išvykusių žmonių, ateis laikas, kada jūs galėsit grįžti į žydinčią, klestinčią ir nenorinčią, iš kurios išvažiuoti į Lietuvą. Ne, kaip sako, pinigų niekada nebus per daug. Ir bėda tai tų grobstytojų, kad iš tikrųjų jie savo ir savo vaikams 5-10 metų į priekį stengiasi prisigrobti ir visai pamiršta apie savo... Čia gyvenimu, ai, čia metų supratau, aš galvoju, gal metų. Gyvenimu 5 gyvenimam į tai priekį. Ir gyvenimam, ir metams galima sakyti, nes nu, faktas, kad milijono man šiemet reikia, kitais metais man reikės 10 milijonų, žinai, ir todėl aš dėsios ir krausios, bet vat šalia esanti kaimyninė močiutė, arba ten kaimynas invalidas, dėja, man jis nerūpi ir niekada nerūpėjo. Čia jo bėdos, kad jis toks. Tai vat, kol taip yra, dėja, turim ir turėsim tų problemų. Ir aš, na, kaip sakyt, tikiu į sąžinę kažkaip tai noriu prabilti. Ir tų žmonių, kurie yra skriaudžiami, paviešinti jų, va, tokį galbūt gyvenimą. Ir beje, vat, aš žiūriu, kad tai mane dabar jau kreipiasi tokie žmonės, kurie negali patys pakovoti, jie yra silpnesni. Tai aš vardan jų čia atėjau šiaip jau, kurie negali už save pastovėti, kurie bijo, kurie, na, įbauginti, ar ne, tai aš vardan jų čia atėjau, tai. Nebijau, nes įstatymai mane gina. Šiaip bet koks žmogus gatvėje, vat, išėjęs turėtų nebijoti, nes
Juk tai yra laisvė, ar ne? Juk tai yra demokratija. Va, žodžio laisvė, aš išėjau ir pasakiau. Tai turėtų kiekvieną dieną, rytoj dar kažkas išeit, poryt, dar keli žmonės išeit ir tokiu būdu parodyti, kad nėra ko bijoti ir jeigu tu turi savo mintį, gali jėgas išreikšti. Tai va, aš toks, kuris išėjau ir išreiškiau savo žodį. Dabar tas liečia darbovietę ir viešinimą. Žiūrėkit, juk aš realiai paviešinau visą tai, kas yra dokumentais paremta, apie ką nutylima, garsiai nenorima kalbėti ir tai yra tabu. Man korupcija, logis, vagystės iš biudžeto ypač yra netabu, apie tai reikia kalbėti. Yra apie didžią korupciją, beje. Jeigu ten kažkoks tai pareigūnas ar kas ten paėmė, nenubaudė mero, tai yra viena korupcijos rūšis, ar ne, arba ten kažkokia tai na, menka baudelė nesumokėta, pro pirštus pažiūrėta. Bet aš kalbu apie tą didžiąją, o didžioji tai yra va, tie mūsų vadovai, valdovai ir na, apsikabinę savo postus asmenys. Jo, tai vat prieš tokius, kurie vagė iš savų, kurie vagė iš vaikų mūsų, va, aš ką noriu pabrėžti, tai kas vyksta, kas yra korupcija, tai realiai vagystė iš mūsų ateities, iš mūsų vaikų. Aš noriu pasirūpinti savo vaikų ateitimi. Jeigu tu pasakai, sulaužė stuburą, aš noriu pasakyti, kad to stuburo niekada ir nebuvo. Stuburo kovojančių su korupcija, jo niekada nebuvo. Jeigu kalba eina, kas kovoja su korupcija, čia tikriausiai kas penktas žmogus atsakytų STT. Tai gal kas nors man gali garsiau pagarsinti, ką iš tikrųjų STT padarė per pastaruosius tos 30 mūsų nepriklausomybės metų, kad aš jai papločiau ir sakyčiau, na, už tai jie verti tų pinigų, kurie jiems yra mokami. Nei centų, juos visus reikia iš ten išvaikyti absoliučiai, pradedant nuo gen direktoriaus su jo valdžia, bet sažiningų mes ten dar rasim pareigūnų faktas, bet aš turiu mintį, kad būtent tas ten viršui ir vėlgi daro tos pačius Zadaniją, tie STT vadovai, jie nieko verti, jie nieko nesukovojo. Aš galiu pagrysti, jeigu dabar klausimai kažkas kalbėk faktais. Faktas numeris vienas, Masiulio byla. Kelis metus tyrė atitinkamai ten tą visą partiją, tyrė sekė tą Masiulį, krovė medžiagas, gavo atlyginimą 100 pareigūnų, nuėjo į teismą, 6 metus birinėjusi ir ką. Ir ta silų krūva, nebijau to posakio, absoliutė silų krūva, apsijokė, gavo spriktai kartą ir nuėjo dainelį dainuodami. Na, nepavyko pasodinti. Palaukit, nepavyko, krauk iš mutkės, varyk iš savo tos darbovietės. Čia kovos su korupcija, čia pajuoka, ant popieriaus gražiai parašyta, mes kovosim, mes sodinsim, mes bausim. Realiai ką nubaudžia? Zoologijos sodo darbuotojai, kuris mėsos gabalą namo parsinešė vietoj to, kad liūtui duotų. Ten yra jų svetainėje, kas norite STT, pasižiūrėkit naujienose. Pagauna zoologijos sodo darbuotojai, kuris vagė mėsas. Tai čia vat viską, ką jie sugeba. Viską, ką jie sugeba. O kur yra ta didžioji? O kur tie, na, ką mes žmonės matome, stebime, rašome? Vat ašgi tą patį viešinu, ar ne? Ta didžioji korupcija. Tirkit, pažiūrėkit, užkabinkit, nesunku, aš galiu padėti, jeigu reikia. Ne, ten nieko nėra, čia jūsų nuomonė, čia mano nuomonė. Tai vat kai tokie dalykai, kol pas mus sėdi ten, tose valdžios įstaigos, užtenka beje vienos gerai dirbančios įstaigos ir mes su korupcija pakovotume, jeigu tai būtų prokuratūra, jeigu tai būtų specialios tarnybos, FNTT, STT, operatyviniai darbuotojai, jeigu tai būtų, tai mes žinokit visai kitaip gyventume, bet dėje kur, vat pasakau, kur besi visur korupcija, todėl labai sunku žinot. Iš tikrųjų, prokurorai, teisėjai ir policininkai kai kuriais atvejais jaučiasi, na, ar tai nesaugus, ar tai neapsaugoti. Iš tikrųjų, jiems reikia daugiau tų teisų suteikti ir galimybių. Bet 30 metų jau gyvenam ir iki šiol niekas nesugebėjo sukurti arba pasinaudoti jau esamomis. Vat aš iš tikrųjų tyriau bylas, kai man pasakė atitinkamai elgtis neteisėtai. Na, aš susikroviau daiktus ir išėjau. Tai reiškia, kad na, aš nesitaikau ir nesitaikstysiu su tuo, kai man lieps kažkas elgtis priešingai, negu kad nori kažkieno tai valia elgtis ne žmonių labui. Tai jeigu, vat, įsivaizduokit,
tie patys policininkai, prokurorai, kuriems liepiama elgtis neteisėtai, ten kažkur pagal kažkokias schemas, būti ten vienokiems ar kitiems pažeidžiantiems, ane, teisingumo principą, susikrautų daiktus ir išeitų. Aš beje kažkada esu pasakęs, vat, su Lietuvos geležinkeliais dabar, kur 2000 žmonių atleido, savo klipę esu pasakęs, tai jeigu dabar visi Lietuvos geležinkelių darbuotojai atsistotų vieną gražią dieną, prieitų prie susisiekimo ministro to, berniuko ir pasakytų, nebedirbsim daugiau savo darbo, patys važiuokit geležinkeliais, patys dirbt. Aš pasižiūrėčiau, ką valdžia tokiu atveju darytų. Tiesiog atsistotų tikriausiai ir sakytų, maldauju, prašau, bet ką padarysiu, tik elkitės. Tai žiūrėkit, jeigu prokurorai atsistotų ir pasakytų, užteks betvarkiai, jeigu tie patys STT darbuotojai, kurie mato viršuje esančias ir gesinamas korupcinės bylas, atsistotų ir pasakytų, užteks, nebedirbsiu šitai nesąmoniai. Tai ir tokių bus daug, žinokit, valdžiai nebus pradėtis, jiems teks su jais skaitytis ir kalbėtis. Bet kol vat bus, žinot, vienas, du kalbantis, visi kiti nebyliai pritariantis, mes turėsim bėdų. Tai vat aš noriu pasakyti, užteks kalbėti, reikia veikti, reikia dirbti, reikia atitinkamai elgtis. Ir nebūti gėda ir pajuoka. Aš, pavyzdžiui, tikiuosi, kad nesu gėda ir pajuoka savo vaikams, kad jie didžiuosis. Norėčiau pamatyti dar nors vieną tėtį čia atėjus ir pasakiusi, pas mane darbe irgi vagystės, bet aš noriu su plakatu atsistot, mano darbe vagink, pavyzdžiui, ne, jis taip pareikštų. Bet va, ne kiekvienas sugeba to pasakyti, o dabar atsistotų visi tos įmonės darbuotojai ir pasakytų, pas mus vagė, kas su ta darbovietė, kas su tuo vadovu, turbūt komentuoti nereikia, todėl reikia dirbti, žmonės reikia veikti. Bet koks politikas, politikos mokslus baigęs žmogus pasakys, kai priiminėjai sprendimus, visą laiką turėk variantą B, C ir strategiškai. Vat beje, Seimo pirmininkė yra lyg ir šachmatininkė, tai jinai turėtų 5-7 ėjimus į priekį numatyti. Ar šiuo atveju, na, okei, pavadinkim tai, tebūnie karas ar kova su Kinija, Rusija, Baltarusija, netgi Lenkija buvo ir Latvija, atsimenat, apkaltinom, kad jie ten iš Rusų Baltarusų. Realiai su visais kaimynais mes pradedame kariauti ir klausimas, ar mes turim variantą B, ar ne, nes jeigu jau taip paėmus puolam kažką tai ir kažką pirštų rodo, blogas, tai netoks, tai ar mes turim variantą B, mes retai kada turim, mes kaip kokie chirurgai nupjaunam, tada žiūrim, ar dar gyvena pacientas, Lietuva vadinamas, tai šiuo atveju aš matau, kad mūsų valdžia padaro veiksmą ir tada žiūrėjau, kasgi bus. Būtent nenumatydama į ateitį. Tai vat tos ateities nematymas. Beje, aš kaltinčiau čia ir valdžią, kaltinčiau ir žmonės. Mūsų žmonės irgi va dabar šiandien saulytė šviečia, ar ne? Ir šiandien aš turiu ką pavalgyti. Šiandien nestreikuosiu. Rytoj mirštų iš bado, velnės, reikia eiti. Na, kai žmonės renkamės, mes neturim už ką pavalgyti. Bet tas yra, kad mes žmonės žiūrime tik šiandien ir rytoj. Mes nežiūrime metus, du, trys, penkis į priekį. Ar kažkas, vat, aš irgi toks nesenas, žinot, jaunas galvoju apie pensiją, bet jau galvoju, ar aš ją turėsiu. Aš žinau, kad aš neturėsiu nei velnio. Jeigu aš jau turėsiu kažkokius nupiepusius 200 eurų, tai čia bus, atsiprašant, tualetinio popieriaus nusipirkti. Nu, ta prasme, aš žiūriu į dabartinius pensininkus. Abejoju, kad, žinot, po 20-30 metų staiga suplėstėsim ir čia visi autosimės piniguose. Tai vat mūsų valdžios nematymas į ateitį, nesusitarimas. Beje, susitarė tik tai dėl krašto apsaugos, ar ne, pajamų šitą didinimo biudžeto pinigų. O dėl visų kitų sričių, ką labai sunku susitarti, vat užduokit klausimą kokiam Seimo nariui, ar tu nori, kad tavo močiutė gyventų geriau ir pensija didėtų. Visi sustos nori, nagi dėk parašiuką. Ir štai pensininkas rytoj jau juokiasi, šypsos ir sako, žiūrėk, Seimūnai priėmė man palankų. Ne galbūt ant tankui nupirkti, ar ne, ar dar kažkokiam, bet. Tai aš turbūt vertinčiau ant svarstyklių dedu, vat kaip vikingo svarstyklės, ar ne, teisingumo. Aš ant svarstyklių dėčiau, kiek gėrio sukurta ir kiek skurdžių atsirado Lietuvoje, ne? Vat jeigu turtingesnių, besišypsančių, Lietuvė besilankančių žmonių padaugėjo, tai tada viskas labai tvarkoja ir mes turime atitinkamai geresnį gyvenimą, geresnį aplinką. Jeigu skurdžių, badaujančių, išvykstančių, migruojančių, baudų susilaukiančių daugėja,
Man kažkodėl šitas signalas, kad negerėjo ir korupcija didėja, jos mastai didėja, nelaimingų žmonių daugėja. Toks yra atsakymas. Lyderis tai gali būti ir vienas žmogus, gali būti ir net pensininkas. Aš dabar nekalbu ten prezidentas. Aišku, kad tai galėtų būti. Bet mes galėtumėm klestėti tik tuo atveju, jeigu atitinkamai dirbtų nors vieni gerai. Nors vieni, nes dabar kur besi visų korupcijų. Visos tarnybos, teismai, bankai, Seimas, nu, iš vis ministerijas visas paimkime. Ten viskas yra labai blogai. Aš nematau perspektyvų, aš nematau, kad man kažkas nušviestų, nupieštų gražią ateitį. Ir aš sakyčiau, velius, šitais laipteliais einam ir mes pakilsim. Aš tikiu tavim ministrė ten. Toks tai anoks, tai aš tavim tikiu. Nėra tokio, negaliu pasakyti, bet aš tikiu, kol aš nematau horizonte tokių žmonių, kol aš nematau tokių minčių, kol aš nematau daugumos dirbančių, nešnekančių, nešnekėsi visą laiką gražiai. O dabar rinkimai, jūs pamatysit, kaip gražiai čiulbės ir suoks. Ir jie tik šnekės. Bet kai tu pasižiūri, ką padarėjai, sunelį, tu savo kiemį išsivaliai, tu savo, ten aplink savo rajoną ar savo miestą susitvarkiai, tik tada aš tau kažkaip tai galiu patikėti savo balsą. Kol to nėra ir mes dėja, bet tikim tokiais va, gražiais žodžiais, lozungais, jo labiau zombuotom televizijom. Bet kaip da būtų gaila, televizija pasakys, kad reitingai ten tokios tai partijos šoktelėjo ir vėliai griebtų. Ta avių banda, pamačiusi, kad kažkokios tai partijos reitingai padidėjo, nu jis ir sakys, ką aš ten balsuosiu prieš dugne esantį savo balsą iš šiukšlių dėžę. Tiek to palaikysiu šitų dviejų blogių, va šitą, pavyzdžiui, ne, va bus dvi partijos, kurias paskelbs kažkas tai ten, jis visai nepasitarė su. Ir vat kol va tokie, va žinot, labiau žodžiai neveiksmai, labiau kalbėjimas, bet nedarimas, tol nėra perspektyvos. Jeigu tu pieši, kad arba klausi, kada vis dėlto Lietuva suklestės, tai, na, aš pagalvosiu. Kažkaip dar net nemašiau apie tai, kokie tai gali būti metai, bet jeigu dabar 22, tai čia maždaug, aš manau, 10 metų turėtų praeiti. Teisingų sprendimų. Taip, nes per 10 metų įvyks globalūs dalykai pasaulyje. Aš tikiu, kad įvyks globalūs dalykai pasaulyje ir tai privers išsivalyti. Aš dabar net nenoriu kalbėti ten vėl link politikos migrantų, ten ar ne, ten pasaulinių kompanijų ir panašiai, ten visų šitų vaistų farmacininkų, bet aš manau, kad per 10 metų išsivalys ir paaiškės, na, labai gražiai taškai susidėlios tiesiog. Na, o dabar pabaigai, ką noriu pasakyti. Šis piketas, aš manau, netgi labai pavyko ir politikų dėmesio susilaukė ir žmonių palaikymo begalinio. Kiek laiškų iš Lietuvos ir užsienio gavau, negalėjau net pagalvoti. Kaip klipe ir minėjau, nenorėjau, kad į mano vieno žmogaus akciją dar kažkas ateitų. Vienam daugiau adrenalino ir, žinoma, dėmesio tenka, bet to pats turiu atsakyti už savo veiksmus. Kadangi, kaip minėjau, ši akcija sulaukia daug palaikymo, nutariau atlikti netradicinį eksperimentą, kurio niekas iki šiol nedarė. Nuo šio momento skelbiu akciją. Po klipu yra mūsų viešosios įstaigos banko sąskaita. Bet kas, kaip žinia, gali paremti viešasias įstaigas? Tai štai. Skelbiu, kad jei nuo šio klipo išėjimo surinksiu 1000 eurų jūsų gerbiami žiūrovai paramos, vienas nuvažiuosiu į Briuselį prie Europarlamento ir piketuosiu ten, tik jau su angliška žinute. Manau, net su angliškais plakatais, kad visas pasaulis sužinotų, kokia Lietuvos politikos padangėje betvarkė, kokia korupcija, kokie sprendimai ir kaip eilinė liaudis kenčia, kaip ji užčiaupta ir gniuždoma besmegenių. Plakatų šaukinius dar, manau, su jumis aptarsime, bet šiai dienai mano uždavinys surinkti bent 1000 eurų. Tai kūro sąnaudos į ten ir atgal. Paukosiu savo laiką, savo planus pakoreguosiu, bet nuvyksiu į Briuselį, kai ten vyks vadovų suvažiavimas ir pateiksiu savo ir jūsų žinę. Pasaulis ir Europa turi žinoti savo problemas ir skaudulius. Jei mūsų vietiniai nesusimasto, tai gal smegenų senesnių valstybių politikos vilkai įdės. Kas žino,
galbūt pavyks, o aš manau pavyks, susitikti su aukštais politikais jau ten, prie Europarlamento sienų. Beje, jei parama bus didesnė, pavyzdžiui, surinksiu 2000 eurų, 2 dienas ten pasiliksiu. 3 surinksiu, 3 dienas su plakatais stovėsiu. Stovėsiu tiek, kiek jūs to norėsit. Kažkas tankus ir kovinės mašinas perka, kažkas sergančiam vaikam renka paramą, o aš Lietuvos problemų sprendimui ir viešinimui rinksiu. Ir lašas po lašo mes kartu pratašysim šitą akmenį, šitą akmeninę biurokratų sieną. Patikėkit, kai mūsų daug, mes jėga. Jei negalite prisijungti gyvai su manim piketuoti prie Europarlamento, bent 2-3 eurų parama gali daug nuveikti visų labui. Todėl startuojam ir žiūrim, kas gausis. Apie surinktas lėšas informuosiu savo Facebook profilyje. Sekite informaciją. Tai tiek šiam kartui. Ačiū uždėmesi, gero polsio. Nepamirškite paspausti nykštį, paremti, dalintis šiuo ir kitais mano klipais. Iki greito!